Alytaus jaunimo parko vaikų žaidimo aikštelė pasikeitė neatpažįstamai. Šioje vaikų pamėgtoje laisvalaikio zonoje nusidėvėjusius senuosius įrenginius pakeitė modernūs ir saugūs nauji įvairaus pobūdžio ir visoms amžiaus grupėms skirti įrenginiai. Ketvirtadienį naujoji vaikų žaidimo aikštelė atidaryta šventinio renginio metu, į kurį susirinko didelis būrys mažųjų miesto gyventojų su mamomis ir tėčiais. Žinot, aš manau, galėčiau pasakyti vieną žodį nuostabu. Aš manau, kad mes pataikėm 100% su tai, ko labai labai tėvams trūksta, vaikams labai trūksta, nes mikrorajonai ir mikrorajonų kiemuose aikštelės okupuotos automobilių, o vaikai nori žaisti. Vaikai yra vaikai, jie nori bėgioti, nori lipti, jie nori šokinėti, jie nori džiaugtis, tai aš manau, kad mes turime šitą aikštelę ir tikrai šį metą dar atidarysim kelias aikštelės, gal paliko paslaptyje kur. O šiaip tai norėtųsi, kad tokios aikštelės būtų kiekviena mikrorajone bent po vieną tokią didelę, o po to kiemuose. Tai manau, kad vaikai geriausiai gali vertinti. Mums yra sunku, bet matom žmonių daug, visi patenkinti, visi šokinėja, visi viską išbando. Tikrai manau, kad labai labai pasiteisino mūsų investicija. Žaidimo aikštelėje pastatyti trys veiklos bokštai, karuselės, balansiniai takai, batutai, supynės. Vaikų žaidimo aikštelės išskirtinumas – interaktyvi muzikinė arka. Čia veiklos ras ne tik patys mažiausiai, bet ir įvairaus amžiaus žmonės, sako aikštelė jaunimo parke įrengusios bendrovės vadovė. Visų pirma, kurdami šitą aikštelę, kaip ir visas savo kuriamas aikšteles, orientavomės į kokybę, į saugumo standartų aukščiausią laikymąsi. Ir tiesiog į visas amžiaus grupės, kad čia rastų veiklos tiek maži vaikai, tiek ir patys vyriausi, ir tėveliai, ir seneliai netgi. Aikšteliai yra trys veiklos bokštai, vienas beveik 8 metrų aukščio su tom uždarom čiožyklom. Ir pritraukiantis, matau, didelį dėmesį iš visų vaikų. Viena labai Lietuvoje didelė naujovė yra interaktyvi muzikinė arka Sona. Tai yra muzikinė arka, kuri veikia interneto principu, joje yra 5 žaidimai, visi jie lietuvių kalba ir, manau, vaikai tikrai ją įvertins ir mielai ją naudosis. Tai yra suomių kompanijos Lapset įrenginiai ir jie jau dirba tarptautiniai rinko virš 50 metų ir remiasi tokiu principu. Jeigu vaikas sugeba užlipti, vadinasi, tas įrenginys yra skirtas jam. Jeigu jis nesugeba užlipti, reiškia, jis dar nepajėgus nučiuošti nuo, tarkim, tos pačios aukščiausios čiuožyklos ar vidutinės čiuožyklos. Tokiu atveju jam lieka žemesnės veiklos apačioje. Įrengimai, kurie buvo nupirkti prieš 12 ar daugiau metų, jau susidėvėjo, jau netitiko funkcijos, o vis tiek norėjosi ir vaikam ir supynių, ir čiuožyklų, ir laipynių. Ir norėjosi, kad tėvai būtų, suoliukų būtų, kad galėtų tėvai ir seneliai atsisėsti, palaukti, kol jų vaikai žaidžia, kad galėtų kažką paveikti. Tai iš tikrųjų, manau, konceptas yra geras. Ir kai matau, vaikam patinka, tai yra labai smagu. Tikrai labai labai geras įspūdis. Pasisekė su oru. Iš pradžių jaudinomės, ryte buvo lietutis, tai galvojom, kaip čia pavyks. Bet kaip matom, pavyko puikiai. Na, o iš tikrųjų tikriausiai geriausias indikatorius tai yra vaikų šypsenos ir vaikų džiaugsmas. Jeigu palygintumėm kokia, na, ir prieš tai buvo šiek tiek tų žaidimų, galimybių žaisti, na, bet ko gero su šita palyginti nelabai yra analogų. Turbūt Alytuje pirmą kartą tokia graži žaidimų aikštelė. Na, tik tikėkimės, kad ji bus naudojama atsakingai ir vaikai mielai ją naudosis ir mylės, kaip ir savo miestą. Tikrai nuostabus, jau mano vaikai kiekvieną dieną, kada greičiau bėgam tėvelį po darželio ir negaliu neteiti, nes čia jie ateina ir praleidžia kelias valandas per dieną. Praleido, aišku, gal dar vakar už vakarą, bet kadangi tokia buvo tvarka. O iš tikrųjų, tai viskas labai gerai, tik kad mūsų jaunimas nepaišytų, saugotų ir mylėtų tą aikštelį, nes ką turim, tai yra mūsų bendras turtas. Mes būkime kultūringi. Vaikai yra mūsų atspindžiai, kaip mes juos išauklėjom, taip ir yra. Tai tikiuosi, kad ir tėvai pasižiūrės, ir be abejo, tai yra apdrausta, ir žiūrėsim, prižiūrėsim, tvarkysime, bet norėsim, kad išliktų toks pats grožis, kokį ir pradėjom. Bet žinom, jaunimas yra visoks, bet keisim, saugosim, atnaujinsim, rekonstruosim, jeigu kas nors bus padaryta, bet svarbiausia, kad vaikai galėtų džiaugtis. Man tas yra smagiausia, kad man kaip merui tai yra, kur matau vaikus, matau miesto ateitį. Kad naujoji žaidimo aikštelė kuo ilgiau išliktų tvarkinga ir džiaugsmo netemdytų nederamas pramogautojų elgesys, tikisi ne tik savivaldybės vadovai.
Mes jau čia trečia diena, tikrai viskas labai patinka, tik tai šiek tiek neramina pačių paauglių elgesys čia, nes tikrai matėm ir kada laužė supynės, bet šiaip labai džiaugiamės tokiu projektu ir tikimės, kad jisai išsisaugos ir jo niekas nesugriaus. Tai va, o šiaip pateisim tikrai dažnai. Aikštelė išties graži, aš manau, kad čia gali žaisti tiek mažiukas, va kaip šitas, ir tiek didesnis vaikas, nes yra supynės, yra čiuožyklos, yra kalniukai įvairiausi. Aš manau, kad išties puikiai aikštelė. Čia buvo sena aikštelė, medinės tokios vietos, kur vaikam truputį buvo pavojinga. Čia, aš manau, dabar saugiau bus. Super, super. Labai, va, kaip tik dabar aptarinėjom, kad labai, labai gera. Sakau, panašu į skandinavišką dabar stilių, kaip Norvegija, Švedija, kažkas va tokio. Aišku, labiausiai gal šitas sudomino toks, nu, nematytas tas mūsų Alytuje iš tikrųjų. Na, kaip vaikai sureagavo, pamatę šiuos na, įrenginius, šią atnaujintą aikštelę. Wow! Taip. Labai patiko, ilgai laukėm, irgi pro tvorą žiūrėjom, atėję jaunimo parką ir kada, ir vaikai nedavė ramybės, važiuojam pažiūrėti ar jau atidaryta. Tai labai smagu, kad jau atidarė. Naujų reikia, labai smagu va šitas bokštas, man atrodo, nes čia dabar tai pati didžiausia, ko gero, atrakcija vaikams. Kokį įspūdį paliko šį atnaujintą aikštelį? Labai didelį, labai puikus dalykas. Labai gaila, kad mano vaikai ir anūkai išaugo ir mes vaikystėje tokių žaidimo aikštelių neturėjom. Tai yra labai šaunu. Ir apsidairykit, kiek daug mamų su vežimėliais, kaip gera šitam parke, kaip gera, kad tokią aikštelę turim, kaip gera, kad šiandien jie atidarymą tiek daug susirinko. Didelė šventė Lietuje. Smagu vaikams. Naujo žaidimo aikštelės įrengimas kainavo apie 400 tūkstančių eurų. Tai kainavo beveik 400 tūkstančių eurų, bet tų lėšų 85% yra Europos Sąjungos, 7,5% yra Lietuvos investicija ir 7,5% yra mūsų. Tai praktiškai mes įdėjome čia labai labai nedaug lėšų, mums pavyko laimėti projektą, pavyko atinginti ministeriją, kad mes darome tokią veiklą ir praktiškai tai yra 92,5% visų lėšų, tai yra mums yra duota arba ministerijos arba Europos Sąjungos. Tai jeigu pavyktų ir ateityje su tokiam lėšom daryti, tai pristatytum visą miestą vaikų žaidimų aikštelėmis, nes Alytus šeimos miestas. Anksčiau šioje jaunimo parko vietoje buvę įrenginiai buvo suremontuoti ir jie bus įrengti dviejose naujose aikštelėse, kurių viena iš jų bus prie sveikatingumo tako netoli Jotvingio.